з запрошенням туди прибути. Проте на цю пропозицію я не міг відповісти одразу, оскільки мені потрібно було порадитися з родиною та друзями, а друзі це були, звичайно, представники Гельсінської групи. Отож, мені влада дала 2 тижні на роздуми, і як родина, так і Гельсінська група сказала мені, що ви можете їхати, і навіть написали мені лист про право презентування цієї групи. Я мав тимчасову візу, не міг зупинятися на постійне проживання чи просити прихисток, і на Заході був я неофіційно. Отож, я виїхав 25 січня, а вже 24 лютого мав можливість свідчити у Конгресі Америки, саме у тій комісії по безпеці і співробітництву в Європі. Було декілька конгресменів, також журналісти, але найбільше було представників Балтійських країн, Латвії, Литви та Естонії. І я все-таки розказав про ось ту країну Литву, про те, що в ній відбувається, і навів конкретні випадки порушення прав людини, що потрапило у протоколи Конгресу, а це вже була серйозна річ. На той час я мав совєтський паспорт, і вони одразу оцінили, що оскільки людина поводиться досить невідповідно щодо їхніх сподівань, але дуже відповідно до інтересів Литви, для себе я так подумав, то у мене потім відібрали, і навіть виступає Конгресі Америки, у мене відібрали громадянство. І пригадую, що я зустрічався з російською поетесою Белою Ахмадуліною, перепрошую, і також був присутній Чеслав Мілош. І вона сказала, що до мене зверталися представники влади з великим проханням ніколи не поводиться так, як поводиться Томас Венслова. Nu, dabar aš klausiu toliau Tomą Venclovą. Čia jūsų 77 metai, kaip suprantu, buvo labai aktyvus ta prasme. Jūs rugpjūtį važiavote į Londoną lietuvių studijų savaitę, paskui lapkritį tarptautinių Sakharovo klausimus Romoje dalyvis, o gruodį jau Australija. Tai vat pakomentuokit šitos įvykius. Alio? Na, ilgai būtų galima kalbėti. Visuose tuose forumuose aš bandžiau kiek galima labiau atkreipti dėmesį į Lietuvos reikalus. Konkrečiai ir į Viktoro Petkaus likimą, nes tada jis kaip tik buvo areštuotas ir, kaip žinome, gavo 15 metų terminą. Išsėdėjo 11 metų, bet ir to gana, nes iš viso gyvenime jis sėdėjo rodos 24 metus. Laimė išėjo dar sveikas, aktyvus ir dar kurį laiką galėjo veikti. Gal daugiau apie Australiją. Australijoje buvau PEN klubo suvažiavime, kitaip sakant, rašytojų tarptautinės organizacijos suvažiavime. Taip pat mačiausi su vietos lietuvių bendruomenė, o ji tenai buvo gana didelė ir įdomi, ir dabar net ir tebėra. Ir daug kalbėjau su australų laikraščiais. Tada, atsimenu, buvo tokia įdomi istorija. Australija pripažino Baltijos valstybių aneksiją, pripažino, kad jos yra Sovietų Sąjungos dalis. Žinoma, visi Baltijos valstybių, visa Baltijos valstybių bendruomenė Australijoje buvo labai dėl to, kaip sakant, įpuolusi į depresiją, bet atsitiko keistas dalykas. Uraganas nušlavė nuo žemės paviršiaus Darvino miestą Šiaurės Australijoje. Ir tada, nors tai ir, taip sakant, nejauku pasakyti, visi pasakė, čia Dievo bausmė Australijai už Lietuvos, Latvijos ir Estijos aneksijos pripažinimą. Ir po kelių mėnesių tas pripažinimas buvo atšauktas. Tai aš kaip tik patekau į Australiją tokiu momentu. Ir žinoma, apie visus tuos dalykus teko kalbėti ir su lietuviais, ir su australais. Dabar vertimas. Тож було питання до пана Венслова, що досить активно розпочали діяльність у 1977 році
Ви перебували в Лондоні, мали зустріч з литовськими організаціями та в інших місцях, а в грудні вже опинилися в Австралії. Ну і відповідь пана професора Венслови є, що дійсно був в Австралії. Я в першу чергу звертав уваги на справи Литви, а тоді було актуальне питання про переслідування Віктора Сап'яткуса, оскільки він отримав 15 років, з яких, щоправда, відсидів 11, але взагалі його строк був 24 роки. Попри все, він повернувся досить активним і одразу приступив до діяльності. А щодо перебування в Австралії, дійсно випадало спілкуватися з пресою. І на той час трапилось так, що Австралія признала анексію Балтійських країн і визнала їхнє перебування в Совєтському Союзі. І трапилася така річ, що і через те литовці з Австралії перебували в Великій депресії, але трапилось такий природний катаклізм, що місто Дарбін в Австралії ураган змив чисто з місця. І австралійці подумали, що це є Божа кара за те ж визнання анексії, і невдовзі ця анексія була відмінена, відкликана. Dabar vėl kreipiuosi į poną Tomą su tokiu klausimu. Jūs jau minėjot, kad Viktoras Petkus 78 metais gavo vėl 15 metų sunkių darbų kalėjimo. O gavo jis dėl to, kad 77 metų rudenį buvo suimtas, nes su lietuviais, latviais ir estais jie sukūrė Lietuvos, Latvijos, Estijos išlaisvinimo komitetą. Ir aš iš dokumento to komiteto noriu pacituoti vieną sakinį. Vyriausiasis komitetas iškilmingai pareiškia, kad jis vadovaudamasis tarybiniais įstatymais, dabar galiojančiais 36 metų sovietinės konstitucijos 17 punktų ir naujosios konstitucijos projekto 71 punktų, prisimindamas Helsinkyje vyriausybių vadovų pasirašytą baigiamojo akto žodžius apie taikių būdų valstybių sienų pasikeitimo galimumo legaliai ir be prievartos stengsis atkurti Estijos, Latvijos ir Lietuvos nepriklausomas ir savarankiškas valstybės. Štai į ką aš noriu atkreipti dėmesį. Šitas raštas turėjo būti paskelbtas spaudos konferencijoje rugsėjo 20 dieną, o Belgrado konferencija prasidėjo spalio 4 dieną. Ir čia jau man pačiai taip atrodytų, kad galbūt jie specialiai tęsdami Helsinkio grupių veiklą, tik tai tarsi keisdami šiek tiek jos profilį, bet vis tiek kalbėdami apie taikų kelią, galvojo duoti Belgrado konferencijai tarsi kozirinę kortą, jeigu taip galima sakyti, kažkokį dokumentą į rankas, kad Baltijos byla būtų Belgrado konferencijoje iškelta viešai. Nes mes paskui žinome, kad Belgrado konferencijoje ta byla nebuvo iškelta. Ir apie Baltijos reikalus, Pabaltijo valstybių reikalus, kaip ir nebuvo kalbėta. Tai aš noriu paklausti Tomo Venclovo, ar tada, kai jūs gavot tą dokumentą ir sužinojot apie komiteto įsteigimą, ar jūs irgi taip galvojot, kaip aš dabar sakau, ar jums buvo nesuprantama vakaruose, kodėl jie sukūrė tokį rizikingą komitetą, nes jie atrodė kaip kamikadzės? Žinia apie tą S-Lali komitetą mus pasiekė su tam tikru pavėlavimu. Ir buvo tuo klausimu diskusijų tarp mūsų helsinkiečių ir buvo nutarta to pareiškimo specialiai neakcentuoti. Jis ne visiškai atitiko, taip sakant, Helsinkio grupių programą. Bet dabar retrospektyviai galima pasakyti, kad tai buvo irgi legalistinis bandymas vaduoti Lietuvą ir labai panašiai legalistiniais būdais ją vėliau vadavo Lietuvos laisvės lyga, na ir sąjūdis. Šiek tiek skirtingus dalykus akcentuodami, šiek tiek skirtingų tempų, sakyčiau, bet panašiai. Na, į Belgrado konferenciją aš nepatekau, nors bandžiau. Man buvo ką tik atimtas sovietinis pasas ir sovietinė pilietybė, o Jugoslavija vis dėlto komunistinė šalis. Bet lietuvių Helsinkio grupės dokumentai ten buvo pristatyti.
Juos pristatinėjo, pavyzdžiui, kanauninkas Pugevičius ir kiti. O taip pat apie Lietuvos ir Pabaltijo reikalus kalbėjo tenai senatorius Douglas arba Douglas. Na, žodžiu sakant, Belgrado konferencijoje tai nebuvo nutylėta. Dabar vertimas. Йде справа про те, що пан Вікторас Пяткус отримав в 1977 році 15 років в'язниці за те, що було створено комітет визволення Литви, Латвії та Естонії, у якому йшлося, що опираючись на Конституцію самого Совєтського Союзу та деякі положення Гельсінських угод, дійсно можна відтворювати незалежність держав Латвії, Литви та Естонії. Отож, проголошення про створення цього комітету трапилося 20 вересня 1977 року, а невдовзі 4 жовтня того ж року мала відбутися Белградська конференція. І питання, чи було оголошено про створення цього комітету на Белградській конференції. Відповідь. І продовження питання, чи всі розуміли, для чого створюється цей комітет на Заході, розуміли, адже люди були якби камікадзе. Відповідь пана професора є така, що ми пізно дізналися, була дискусія, оскільки сама декларація про цей комітет була не дуже у дусі Хельсінкі. І крім того, на той час вже пан професор був позбавлений совєтського громадянства, тож там не міг бути присутній. Проте справу Литви і про цей комітет представив литовський священник, а також конгресмен Даугу. І саму ж справу визволення Литви вже пізніше дещо продовжила така організація Ліга Свободи Литви та рух за перебудову Литви Sąjūdis. Dabar mano vėl klausimas Tomui Venclovai. Mano rankose yra toks dokumentas Coalition to Free Petkus and Gajauskas. Ir čia yra sudarytas komitetas, aš nežinau, ar jūs čia matysite, nesimatysiu. Žodžiu, pilnas puslapis pavardžių, čia yra ir jūsų pavardė. Ir Aleksejevos, Gerulaitis, Giedra, Ginsburgas, Kudirka, na ir kitos pavardės, čia tikrai labai daug tų pavardžių. Aš norėčiau paklausti, ar buvo sukurtas toksai komitetas Viktorui Petkui išlaisvinti ir ką jisai veikė, kokie buvo veiksmai vakaruose. Komitetas buvo daugiau nominalus, reikia pasakyti, bet veiksmų Petkui laisvinti buvo nemažai. Buvo net advokatas pasamdytas Petkui, pavardė Vulfas. Paryžiuje, pavyzdžiui, buvo demonstracija, kuri, kaip tvirtina paryžiečiai, didžiausia antikomunistinė demonstracija Paryžiuje nuo Vengrijos revoliucijos laikų, nuo 56 metų, kurioje buvo minimas ir labai plačiai minimas taip pat ir Viktoro Petkaus vardas. Taip kad kai kas buvo daroma. Na, čia galima vėl prisiminti tą jau čia minėtą laišką popiežiui, prisiminti tai, kad Petkus, pavyzdžiui, buvo priimtas į penklubą, o, taip sakant, penklubo narys, tai yra šiokia tokia apsauga. Žinoma, tai mes jo nesugebėjom ištraukti iš kalėjimo dėja, bet kada į žmogų nuolat atkreipiamas dėmesys vakaruose, tai jo padėtis kalėjime arba lageryje paprastai būna šiek tiek lengvesnė. Tikiuosi, kad taip ir buvo. O nominaciją Nobeliui gauti čia irgi to komiteto veikla ar kaip? Čia jau, reiškia, dėl nominacijos Nobeliui buvo nominuotos visos Helsinkio grupės kelis kartus, o vėliau tik tai po keletą žmonių, pagrindinių tų grupių narių, įskaitant Viktorą Petkų. Bet Petkus buvo vienas iš labai nedaugelio lietuvių, kurie tikrai bent keletą kartų buvo nominuoti Nobelio premijai. Jeigu jos ir negauni, tai nominacija jau yra
garbė ir svarbus dalykas. Dabar vertimas. Питання є щодо створення комітету про визволення П'яткуса і Гаявскаса. Дійсно, такий комітет був створений, і його підписали відомі литовські правозахисники. І у світі був дійсно, відповідає пан професор, рух за їхнє визволення. Відбувалися різні акції, був також призначений адвокат, а у Парижі відбулася демонстрація, можна сказати, найбільша в тому часі антикомуністична демонстрація, на якій також говорилося і згадувався сам П'яткус. Він також був прийнятий у пен-клубі, і хоча він перебував у той час у в'язниці, відбував покарання, але навіть це вже згадування про нього, чи такий статус значно змінював саму ситуацію особи, що перебувала у в'язниці. Також ще відомо, що були пропозиції висунути, номінувати на Нобелівську премію П'яткуса. Це як питання, відповідь пана професора Венслови. Дійсно, не лише сам П'яткус, але й всі групи були представлені для номінації на цю премію. І в тому числі перераховувалися і такі особи, як і пан Вікторas P'ятkus також. Dabar klausimas ponui Tomui. Jeigu sakėt, kad nepatekot į Belgrado konferenciją, bet aš žinau, kad jūs pakliuvot į Madrido konferenciją 1980 metais. Ir labai gerai dalyvavot spaudos konferencijoje. Čia tarptautinių žmogaus teisių organizacijų Amnesty International ir Freedom House sušaukta spaudos konferencija. Ir apie ją spaudoje buvo rašoma, kad jūsų liudijimas buvo labai vertingas. Aš pats apie tai negaliu spręsti, bet Madride man pavyko į Madridą patekti, kadangi Ispanija nebuvo komunistinė valstybė kaip Jugoslavija. Ir mano dokumentai jau buvo, taip sakant, šiek tiek sutvarkyti tuo metu. Madride mes bendravome jau ne tik su Sovietų sąjungos disidentais, tokiais kaip, sakysime, Bukovskis, kiek atsimenu, bet ir su vadinamųjų liaudies demokratijų disidentais. Tenai, tarp kitko, susipažinau su Barbara Torunčik, kuri Lietuvoje daug kam žinoma. Tai Lenkijos žymi veikėja, dabar redaguojanti geriausią Lenkijos literatūrinį žurnalą, ne kartą buvusi Vilniuje, gavusi Lietuvos apdovanojimų ir taip toliau. Ir tada mes kartu su ją ir su daugeliu kitų tikrai organizavom labai nemažai spaudos konferencijų, kalbėjome, demonstravome Madride ir turbūt tai darė tam tikrą įspūdį ir tam tikrą poveikį. Tikiuosi, bet kokiu atveju. Atsimenu po to visko, taip juokais pasakysiu, su Barbara nuėjome į Kolidą pasižiūrėti būdų kautynių. Ir Barbara pasakė, puikų mano manymu sąmojį, kad po to, kai 14 dienų grūmėsi su galvijais, pažiūrėti tikrą taurę Kolidą, galėjai bent atsipūsti. Питання було, чи випало пану професору бути на Мадридській конференції у 1978 році. Так, дійсно було. Продовження питання, там були прес-конференції, коли вдалося звернути увагу таких правозахисних організацій, як Amnesty International і Freedom House, і ваші свідчення були дійсно важливими. Так, мені на той час вже вдалося отримати всі формальні документи і бути там. Це не була країна соціалістичного табору. І випало спілкуватися не лише із правозахисниками із Совєтського Союзу, але і з колишнього соціалістичного табору. Скажімо, пані Барбара Торунчик, то є польська правозахисниця, вона є відома у Литві і нині також
приймає активну участь у культурній діяльності, редагує журнал. А потім так, дійсно, тоді ми у Мадриді організували не одну прес-конференцію, і це склало певне враження та мало свій вплив. І ще такий невеличкий момент, коли ми після цих заходів з пані Варварою пішли на кориду, то вона дуже кмітливо зауважила, після такого протистояння і двобою з тваринами перебування на кориді є справжньою розвагою. Dabar vėl klausiu Tomo Venclovas. Madrido konferencijoje buvo nuspręsta, kad 1985 metais Otavoje bus pasitarimas žmogaus teisų klausimais. Ir jūs į Otavą nuvažiavote, buvote. Taip, tai buvo vienas iš labai daugelio tokių lankymusi pasaulio svarbiose vietose. Ir ten kaip tik mes nemažai bendravome su Aleksejeva ir Grigorjenka. Jei neklystu, tada kalbėjomės tokioj net ne visai viešoje audiencijoje su Kanados tuometinė ministrė pirmininkė Flora MacDonald. Ir iš viso buvo organizuota paroda, vaizduojanti Baltijos valstybių padėtį Otavos parlamento rūmuose. Ir, žodžiu sakant, vyko tokia propagandinė veikla, kuri galbūt ir turėjo tam tikrą poveikį. У Отаві також була була нарада, відбувалася у 1975 році. Чи там також проголошувалися ці питання? Так, дійсно, відповідає пан професор, що випало навіть зустрічатися із прем'єр-міністром Канади Флорою Макдональд і говорити на ці теми, спілкуватися. Dabar, pone Toma, klausiu. Ir paskutinis svarbus klausimas, prisiminkite apie kruizą laivu po Baltijos jūrą. Na, tai buvo jau Gorbačiovo epochoje, pačioje tos epochos pradžioje, kai ore jau kvepėjo šiek tiek laisvę. Dar tik šiek tiek, bet kvepėjo. Na, vienas iš svarbiausių to kruizo organizatorių buvo Aleksandras Štromas. Na ir mes kartu su juo, taip pat su Vladimiru Bukovskiu ir su daugeliu kitų disidentų buvo nusisamdytas keleivinis kruizinis laivas, nedidelis, kuris išplaukė iš Stokholmo, priplaukė arti Klaipėdos, arti Liepojos, arti Estijos salų ir Talino ir baigė kruizą Helsinkyje. Na ir ten vyko ir spaudos konferencijos, buvo vakarų žurnalistų, buvo paminėti žmonės karo pabaigoje, bėgę iš Lietuvos, Latvijos ir Estijos į Švediją, pakeliui jų nemažai žuvo, mes pagerbėme jų atminimą. O Helsinkėje buvo didžiulė demonstracija, kurią palaikė ir labai daug suomių. Na, tai buvo toks paskutinis rimtas emigracijos veiksmas prieš tai, kai Lietuvoje įsikūrė sąjūdis. Jau po metų kitų jis įsikūrė ir pagrindinė veikla prasidėjo nebe emigracijoje, o Lietuvoje. Dar jūs esate sakęs, kad KGB paskleidė gandą apie tą kruizą, kad susprogdins tą laivą, ar čia apie šitą? Ten buvo ypatingas atvejis. TASS, Sovietų Sąjungos telegrafo agentūra, padarė pareiškimą. O tokie pareiškimai paprastai būdavo labai rimti oficialūs perspėjimai vienu ar kitu klausimu. Kad tą kruizą organizuoja ir apmoka Amerikos žvalgyba, kas tarp kitko buvo neteisybė, ir Amerikos žvalgyba esanti tokia klastinga, kad ji galinti tą laivą paskandinti. O
kaltę bandys suversti Sovietų sąjungai. Tai štai tas įpareigotas pranešti, kad jeigu tai įvyks, Sovietų sąjunga su tai nieko bendro neturi. Tai buvo visiškai nepridengtas gąsdinimas, bet kažkaip mes į tą gąsdinimą ypatingo dėmesio neatkreipėme, nes žinojome, kad sovietai blefuoja. Na ir tas blefas pravirto. Питання про те, що в певний час було організовано круїз кораблем по Балтійському морі. Дійсно, відповідає пан Томас Венслова, це вже був час Горбачова, і такий колега Олександра Штромас та інші мої колеги таке судно найняли круїзне. Ми проходили неподалік міст Клайпеда, це Литва, Ліпая, Латвія та Естонських островів. І потім у Гельсінкі ми мали прес-конференцію, на якій в першу чергу вшанували пам'ять загиблих втікачів із режиму, хто не зміг дістатися. І також розповіли про всі інші права, ситуацію з правами людини. І це вже була така начебто наша остання дія, тому що через рік-два у Литві вже зародився рух за перебудову Сайгіс. А ще питання від пані Берути про те, чи дійсно була така чутка КГБ, що той корабель круїзний можуть підірвати. Пан професор відповідає, що дійсно ТАСС таку річ опублікував в тому сенсі, що все це організовано американською розвідкою, а вона така хитра і підступна, що справді підірве цей корабель, а вину все перекине на Совєтський Союз. І тому ТАСС офіційно повинен оголосити, що ми із тим не маємо нічого спільного. Насправді все це виявилося чисто легко. Ir dabar dar norėčiau pristatyti žmogų, kuris sėdi šalia manęs, kurį jūs irgi pažįstate, Lietuvos žmogaus teisų asociacijos pirmininkas Vytautas Būdnikas. Aš jau paprašiau papasakoti apie paskutinius Viktoro Petkaus metus, nes tikrai būtų verta ir tai paminėti. Na čia, kaip Tomas Venslova ir minėjo, Viktoras visa veikla Helsinkio grupės Lietuvai įgijus nepriklausomybę persikėlė jau viduje Lietuvos ir Viktoras iš karto 89 metais, ne iš karto, bet 89 metais kartu mes įsteigėme Lietuvos žmogaus teisių asociaciją, kuri gyvuoja iki šios dienos. Ji pradėjo leisti tada tokį laikraštį Poziciją, dabar eina toks